Labas rytas, stačiau žadintuvą ant 5, bet neatsikėliau, atsikėliau po 6:10, dabar yra link pusės 7, rūkas žiaurus, žiaurus rūkas, tai net nuo medžių kapsi lietutis, gal taip ir dažniau būna, bet aš retai tokio laiko keliuosi, tai nelabai ir pamatau, bet galvo, ką čia lyja, nelyja. Tiesiog žiūriu, rūkas žiaurus. Nu ką, bus turų kelių. Valgom pusryčius, susipakuojam. Va, kadangi vakar susimontavau vlogą, tai turiu laiko, nu neturiu, ta prasme, galėsiu iš karto pradėti ir kluot. Tai tikėkimės, gražus rytas bus pro rūką. Žodžiu, pakuosiu aš savo daiktus, savo viską ramiai. Įsikroviu palapinę, pasikėliau palapinę purtyti. Ir tuo momentu man taip galvojau, čia pasivadeno ir išgirdau toks ding-ding. Mano skambutis, meškerės, kur užmečiau vakar vakare. Tai pakuosiu aš tą palapinę, jaučiu čia pasivadeno. Pakau palapinę, nu galvoju, jau prašvito, jau žiūrėsiu valus, einu pakuotis, einu vynioti meškerės. Ateinu, va tai va mano meškerės galas, yes, galvoju, jau kažkas rimta yra. Buvo atlasinės būgnelį labai, priveržiu, pakirtau, jau suku, jaučiu, koks tai ką, žinau, link kilogramo turbūt kažkas bus, jeigu taip mano meškerės galą lingavo, nes tikrai mano gan kietas galas. Ir biškį krūmus ten paėjo, dar suku. Ir nu pabėgo. Eina sau, taip abidna buvo. Ta prasme, tokia vienintelė rimtesnė būtų žuvis šioje kelionėje. Ir taip pabėgo. Būčiau pietum išsikepęs. Tai sakau, supikau. Atplauksiu tulčą, dar manau vis tiek turėsiu vieną, dvi, gal net daugiau dienelių laisvų, kol sulauksiu savo būsiko. Sakiau, visio, užsipirksiu pašarų, karmuškių, kablių tai turiu. Kablį dėjau karpinį, 4 dydžio, nu tai karpinis karšiui panašus, tik tai karpinis su ta kilpelė boiliams. Bet ką užmojau, tai tik tą kukurūzą. Tai to šviežio kukurūzo irgi borbuolės atsipjoviau, įsidėjau į dėžutę. Tai gal ir toj, ar šiandien dar užmėsiu. Gal dar kažką įkirsiu. Tai mano arba karšis buvo, arba karpiokas. Kažkas iš tų dviejų. Nu toks, aš jo biškį pamačiau, toks link baltumo, tai gal karšis, plakis. Sunku pasakyti, bet jau taip link kilogramų. Eina, savo taip abidna. Visio, tulčiai pagausiu žuvį. Tai reikės nusipirksiu antrą meškerę. Ir o čia, su dviem meškeriam. Sėdėsiu dieną naktį. Rytas tai nerealus, biški mano kamera irgi rasoja. Tuoj saulė išlys, išsklaidys rūką. Bet ką dar norėjau pasakyti, kad net ir nežvėjojant, gali pasakyti, kad deltui belė kiek žuvies. Visą naktį, kai miegojau, tai šokinėjo, taip kas kelias minutės paviršiai šoko.
Neaišku, ar plėšrūnai, ar balta žuvės, bet žuvies yra tikrai. Nu, nevelti delta. Delta ir turi būti žuvies, tikrai. Plius arti dar jūra. Čia per tokio rūką, tai iš tiesų ir į Ukrainą saugiai gali nurkluoti. Aišku, jeigu yra radarai, tai tai pamatys. Bet jeigu žiūrint į tą žmogiškus faktorius, jeigu patruliai atplauktų, tai čia blemba surasti, tai tikrai sunkiai. Bet aišku, tik tai paplauktum kelis kilometrus, kol rūkas išsisklaidytų, o paskui čiuptų. Saulutė pakilo, rūkas įsisklaidė, bet vaizdas tai pasaka. Reikia dar iš dalies paplaukti kokią 40 km, kad būčiau giliau deltoje, arčiau jūros. Ir tada iš viso drono kadrai tai bus, ten matysis kanalai, ežerai. Dabar dar čianais mažai tų šitų kanalėlių, kol kas tik tai dirbami laukai pagrindė. Bet kuo bus arčiau jūros, tuo daugiau tų ežerų, visokių pelkių, kanalų, bus iš viso kosminis vaizdas. Dar taip įstrigusio laivo nesu matęs. Čia neaišku, ar potvinis jį gal užnešė. Aš šiaip kažką specialiai sutrosiu, užtraukiu į krantą. Nu va, pagaliau pagavau netą, įkėliau vlogą. Priplaukiau prie Ukrainos miesto Kilyje, o kitam krantė Čilyje. Nu, atrodo taip. Tai ukrainiečių internetas tikrai neblogas. 4G normaliai gaudo. Kartais net gaudo ir visai miškuose. Ta prasme, šitoj pusėje būna visur miškai, bet ukrainiečių geras būna netas taip. Bet biškį bijau dėl tos, kaip ten bus su internetu. Dabar sekantį vlogą, manau, kažkur įkelsiu prie Vilkovo, ten paskutinis miestas Ukrainoj, o paskui 2 dienos tokia nežinomybė. Klausimas, ar geras ryšys trauks nuo Sulinos. Šiaip Sulinoj turėtų būti geras ryšys. Bet aš būsiu truputį toliau, tai klausimas, ar nereikės į kokį medį lipti. Sunku pasakyti, bet nežinau. Truputį bijau. Šiaip visą laiką buvo visai neblogai su internetu. Bet dėl to yra sudėtingiau, nes nėra kažkokių didelių miestų. Daug pavieniai, o kaimeliai irgi retai kada traukia kažką ypatingo. Tai matysim. Pasieniečiai šiandien neprisistatė. Jeigu gal atsibodo prie manęs plaukioti. Taip, ir dirbam. Kas sakė, kad aš šikluoju? Čia kaip ofise, 8 valandas sėdžiu, paskui išlipu į krantą. Dar pietų pertrauką turiu valandos laiko. Viskas kelionės nelabai pasikeitė. Aplinka, tik ta prasme, darbas nepasikeitė, tik aplinka keičiasi.
Čia dabar pasijungiau internetą, gavau klausimų dėl Vilkovo miesto, kuris yra pats paskutinis Ukraina ir tipo galbūt įmanoma išplaukti pagrindinę atšaką. Nu yra toks šansas teorinis, nes priešais Vilkovo yra per Pravo miestas, klausimas, čia yra Rumunija, klausimas ar iš jo išėjai išsiregistruoti, bet tarkim. Iš Peripravos išsiregistruoju, prisiregistruoju prie Vilkovos, prie Ukrainos. Žinoma, turiu dar nusipirkti COVID-19 draudimą. Tada tą pačią dieną išplaukiu į atvirą jūrą. Ir tą pačią dieną vėl turiu grįžti Vilkovo. Ir tada nežinau, kaip būtų. Ar galėčiau praleisti tą naktį, tada iš mane išregistruoja ir tada turiu plaukti tiesiai į Suliną. Žodžiu, kosmosas. Tai atmetu šitą variantą, nes suprantu, čia esmė tame, kad pagrindė yra pats direktorius, tai yra oras, vėjas. O tau sakys, turi dabar plaukti, o jeigu bus dabar prastas vėjas ir bangos metro, ir ką tu darysi? Nu, tu negali taip, turi išlaukti oro. Taip, kad tas prisiregistravimas toksai. Na žodžiu, kosmosėlis Ukraina. Per daug komplikuota. Čia rašo, parašyk ambasadą, o ką ambasada padės? Jie nepakeis įstatymų Ukrainos. Čiagi tokios taisyklės, kad kiekvieną miestą turi atsižymėti per tą pačią dieną. Nemanau, kad ambasada kažką čia įtakos labai tai. Bergžės reikalas. O, nuostabioji Ukrainos architektūra. Jo. O ten bus Rumunija. Rumunijos architektūra. Čia nais kanalas, kurio galima nuplaukti iki Tulčios srovės, Tulčios atšakos. Tai visur, visur galima, kaip nori, taip nuplaukti. Tik tai su kateriuku lengviau būtų. Nes čia dabar turbūt prieš srovę reikėtų kapoti, jeigu norėčiau į Tulčios atšaką. Čiups, ne čiups, aišku, kad čiups. Patikrinimui. Nu va, patikrino pasą. Viskas ok. Jau viską. Jau viską žino, iš Lietuvos, net pas neparodęs, jau čia iš Lietuvos, iki Sulinos plaukė, jo, jo, sako. Pagrindinis, stay on the right, stay on the right. Ir viskas. Opa! Kaip visau! Čia geras. Bum! Pamačiau nuo vandens. Kai geros kaukulės, eik tu sau. Wow. Bet tai čia kažkas specialiai sudėjo, negalėjo taip gražiai pačios atsidurti. Kai geras. Aina savo. Žiauri gerai atrodo.
Čia yra bomba. Čia yra bomba. Bum! Negana to, kad ragai. Bet dar ir šalia žodis Alfa. Renginiai. Žodžiu, prikabinau su guma. Tvirtai laikosi. Šitie ragai perneš mane per juodą jūrą. Praskros juodą jūrą. Bum! Žinot, kai yra va, skrajojantis olandas, juodasis perlas, tai dabar ką mes turim? Mes turim kaukolę ir mes turime baidarę, oranžinę. Žinoma, galima truputį dramatizuoti, tai galima laivą pavadinti raudonoji kaukolė. Bum! Raudonoji kaukolė ir arba kaukolės plunksna. Bet raudonoji kaukolė geriau skamba. Nes oranžinė kaukolė kažkaip neftėmų. Visai ne, nu, neskamba grėsmingai. O raudonoji kaukolė jau gerai, gerai. Kadangi šiaip oficialiai, neoficialiai mano baidarė turi vardą Lietuva, nes kaip prisiregistravau pirmą kartą Serbijoj, klausė koks vardas baidarės, aš to taip greitai sugalvojau, nu Lietuva, plus dar Lietuva yra užrašyta, Lietuvos tos vaikų kaimai, dabar galima užvadinti Lietuvos raudonoji kaukolė. Bum, čia kaip partija. Prieš, bet jau gaila, Seimo rinkimai pasibaigė. Va, sukurčiau. Lietuvos raudonoji kaukolė. Eina tiesiai. Ne, šiaip taip turėsiu bagražų trofėjų po kelionės. Nes labai gerai išlaikyta kaukolė. Niekas nebyra. Tvirtai su gumom pritvirtinau. Tai turėtų iki pat... Iki pat ulčios mane atlaikyti ant priekio baidarės, o paskui į baidarę, į būsiką ir į Lietuvą. O, dar kaukolių. Čia viena matau, tenais viena. Eina savo, nu jo, čia daug galvijų. Ateina girdyklos čia jų. Tai matomai, jeigu miršta, tai ir palieka. Bet va, matot, jau šitą be ragų, jau tokia nėra graži. Ten net ne kaukolė, kažkoks skeletas, stuburos gal. Šitą tai viskas čia idealiai. Tobulai. Rumunų stebėjimo bokštelis. Ir dar vienas rimtas išsišakojimas. Tai čionais pusė Ukrainos, pusė Rumunijos, o ten viskas Ukrainos. Ir kai tas išsišakojimas vėl susijungs, pasieksiu Vilkovo miestą. Tai tas bus turbūt rytoj ryte. Šiandien jau turbūt nelabai spėsiu, bet žiūrėsiu, kiek dar čia parklosiu. O, koks debesiukas atėjo, bet lyt neturėtų šiaip. Nu ką, atplaukiu kažkokį žvėjų klubą, prieplauką. Tai keli žvėjai išvažiavo su džipais, kiti va atvažiuoja su džipais. Aš ten statysios palatkę, sausiausia ir vieta žaliausia, švariausia. Nu, kaukolė, dabos mano baidarė. 10 meters. Better? It's okay, okay. Nu va, ką, užsimečiau savo meškerytę. Dar paskolino va bičiulis savo meškerytę. Jau karpinį kotuką. Uždėjom boilį ant vieno. Tai bandysim kažką pagaut. Maniškė sakė bloga sistema, jeigu nori karpį pagaut. Ai, sakau, man ir karšiai tinka. Tai ką, bandysim. How many chances to catch for tonight something? 50?
50? 50. Alright, 50-50. It's not so bad. It's possible from Periprava to check out and check in the Velkovo? Ukraine? Yeah. No. It's not possible. The border police... will catch me. Yeah. Yeah, so it's possible only from Chile? Kyle? I don't know. I think so. From Kyle to check in... I don't know. Kylia? Kylia. Kylia, yeah, yeah. There is a border. It's possible. It's possible to check out from Kylia and check in... The paper. Yeah. Tai va, žodžiu, Denisas, 16-metis. Tai žodžiu, dabar užmetė meškerės. Pasiūlė valgyti, tai eisim valgyti už 20 minučių pas jo šeimą, kaip supratau. Jis čia nais kažkur netoli gyvena ar apsistojęs. Sakė, šią naktį varys žvejoti catfish'u. Bus įdomu. Taip, tiesiog, ta prasme, priplaukė čia, sako, šiaip private. Bet sako, jeigu tik čia žvejoji, tai viskas gerai. Jo, sako, man tik pažvejoti reikia. O šitie boiliai, nu, įdomu. Sako, net ir 2 kg ir kilogramo, net ir pusės kilogramo karpiai paima. Sakau, nu gerai. Lembai karpį ištraukčiau, tai būtų kosmosas. Okay, so this is... Mamba Liga. This is... It's not carp. Slowly carp? Slowly carp. Karas. Ah, I know that. In Lithuania it calls karosas. Yeah. So it's karas. Okay. And this one? Garlic sauce. Uh-huh. Cheese. Cow. Cow. And... Fig jam. Fig jam? Yeah. Ah. Uh-huh. And this is brânză și ceapă. Bread. With ce este? Ceapă. Onions. And brânză. And cheese. Nice. Dessert. Papanaș. All right. Bon appetito. Bon appetito. Bon appetito. Žodžiu, žiauriai skanu, kapojam. Tik dabar išsiaiškinau, kad čionais yra mano košė. Mano košė, jo. Yeah. But you making them really hard. In Lithuania it's really soft and you putting some jam or something. Yeah. Depends. Čiau. Skaniai atkratė. Skaniai privalgėm viską. Aš nežinau, ar tas bohuriukas sakė ar nesakė, kad čionais bus... ne jo namai. Ten mes kur valgėm iš dalies tokia kaip svečių namai, kažkas tokio. Ir ta moteris ten nei giminaitė, nei mama, nei kas. Tai sako, aš jau sumokėjau 100 lievų ir tau reikia sumokėti 100 lievų už savo porciją. Pliom, aš tai pradėjau skaičiuoti. Čia 20 eurų. 20 eurų už karosą su ingredientais. Nu, blemba. Jaučiu, bus taip, kad... Ir esmė, sakau, mano tai pinigai nesu manim dabar, palapiniai. Tai sako, tai tada rytoj gal gali atnešti. Iki mano namų, jis čia šalia gyvena. Nu, gerai, sakau. Jaučiu, iš tų 150 tikrai savo įsidės į kišenę. Tai toksai gavosi... Kaip ir fainai, bet kaip po to ant galo pasakė, ne, tai aš nieko prieš, jeigu čia mes ir nepas į namuose valgėm ir tose svečių namuose viskas ok, už tą maistą sumokėt. Bet taip 100, ta prasme, čia net restoranuose nėra tokių kainų už patiekalą. 20 eurų, tai čia, nu, normalūs pinigai, ta prasme. Nu, gerai, galvoju, ok. Tai toksai, dabar nei tiek džiaugsmo. Aišku, nieko smagu, va. Jų virtuvę pamačiau, paragavau, skanu. Šiaip tai fainai, va, pagaliau šviežio žuvies karštos, karšto maisto gero, tokio naminio pavalgiau, tai viskas fainai, okei. Meškerės sumestos, dabar per naktį liks, matysim, ar ryte kažkas bus ar ne. Abi dvi rytės atlaisvintos, buknelė atlaisvinti, tai jeigu užkipsta jau,
važiuos. Lėkiu ilsėtis, gero jums polsio ir poryt turbūt į jūrą. Tai rytoj ryte dar plačiau viską jums paaiškinsiu, visą planą. Kas kaip kur, surodysiu, bet aišku, jūs jau daug žinot. Bet čia labiau iš orų prognozės. Parodysiu. Ir jūra. Jo, net keista. Keista, kad šita upė gali užsibaigti. Tas keista. Gerai, šaika. Čiau. Ačiū, kad prenumeruojat. Jeigu to dar nepadarėt, paspauskit subscribe. Didelis ačiū jums.